į tokias laidas reikia ir drąsos turėti nueiti, nes, sakykime, padiskutuoti kabutėse, nors ten diskusijos nebuvo, sakiau savo nuomonę ir tiesiog atsijungiau. Jūs galėjote iš karto atsijungti, pamatęs, kas dalyvauja, nebuvo tokios minties. Nebuvo tokios minties, nes tai rodo tam tikrus bailumą ir nemanau, kad tas turėtų būti demonstruojama. Jeigu mes, o gal ribų braižymą? Jeigu mes galime kalbėtis, nes tas žmogus, apie kurį minėjote, jis iš ekranų nedingsta. Ir žinių laidose, ir cituojamas yra, ir rodomi interviu jo. Tai jeigu žmonės tik tai gali per atstumą tokiu būdu anapus ekrano kalbėti, tai rodo irgi tam tikrą. Su tokie žmonėmis į tokią auditoriją eiti reikia tam tikros ir drąsos ir gebėjimą turėti pasakyti savo argumentus.